ką jau, pusdienis. Šiandien pusė mano procedūrų kaip ir praeita, dar liko pusė iki vakaro. Ir žinot, ką šiandien pamačiau, kad Askinas tik tai šiandien pradeda važiuoti nuo Nordkapo link Bavarijos savo namų. Aš jau šitą sakiau per savo vlogus anksčiau, bet kas nežino, tai Askinas, mano bičiulis, kurį sutikau Skandinavijos kelionėj, ir jisai tuo metu, čia buvo spalio mėnesis, ir spalio mėnesis jisai nusprendė važiuoti Nordkapo, jisai po 10 dienų užlinko, jo koja užlinko, jam nepavyko pasiekti, ir va dabar, prieš mėnesį laiko, jisai pradėjo vėl minti į Nordkapo, tik tais po metų pertraukos, ir jisai pasiekė Nordkapo. Va. The last night at North Cape, before I head home. Tai jisai ten gal gyveno savaitę laiko ir dabar jo bus kelias 4000 km per 19 dienų. Tai iškart pridėsiu jo Instagramą apačioj, kad ir jūs pasektumėt. Ta prasme, tiek nurautas žmogus, yra tokios varžybos North Cape 4000. Tai Velofanas jose dalyvavo, Imantas, kurį buvau pasikėtęs pas savo į namus padaryti tokį mini podcastą, taip pat irgi pridėsiu nuorodą. Ir esmė tame, kad North Cape 4000 yra nuo Italijos iki Nordkapo tiesiausia distancija, grubiai apie 4000 km. Ir kiek žinau, rekordas ar ne 14 dienų, kad 2 savaitės. Ten jau labai beveik be nieko ten važiuoja, plentinukai, truputis, nu, yra ten tos įrangos, bet labai labai minimaliai. Imantas įveikė, atsimenu, jisai sakė, per 19 dienų jisai numynė 4000, beveik nieko neapsikrovęs, mindamas į dieną plus 200 km. O Askinas, jisai planuoja 4000 padaryti su dviračiu, kuris sveria apie grubiai 50 kg. Ir čia jisai no bullshit. Jisai pasiekė Nordkapo į dieną mindamas po 220 km su tokiu sunkiu dviračiu. Tai ant kiek jisai jėgos turi, kaip pagalvoja, jeigu jisai varytų į lenktynės, tai aš manau, jisai North Cape 4000 galėtų mušt naują rekordą. Įveiktų jaučiu per kokią 10 dienų, 10-12. Žvėris, jeigu jis tokį, jis realiai beveik mažai miega, dantų nesivalo, valgo maistą ant dviračio, nu, nerealiai. Tai Askinas kaip ir aš mėgėjęs, va dabar pradėjo minti 9 ryto, nu, dar jam pasisekė, kad dar truputį yra saulės tenais. Ir jisai kaip ir aš mėgėjęs panakvoti ten, kur, nu, sunkiai manoma. Tai va, pasistatė bičiukas ant palapinę prie prie gaublio ir čia kaip jisai rašo, kiekvieną vasarą vasaros laikotarpiu kiekvieną dieną šito vietovė apsilanko 7000 lankytojų. Taip pat kaip ir aš buvau, bet aš tenais ilsėjausi 3 dienas, tai aš užgaudydavau tikrai momentų, kai nebūdavo žmonių, ten irgi ramiai nusifotkindavau vienas, na bet palapinės nepasistatysi taip, kaip ir jisai sako, o va jisai ten prabuvo savaitė, man atrodo, jis ten susirado tokį, ne tai, kad pašiūrė, jis net buvo rūsy apsistojęs ten, nu, karočiai. Nordkapas esmė, kad labai dideli vėjai, tai tu negali belia kurva kaip čia pasistatyti palapinytės kažkur, nes ten nublokš. Nu, aišku, gal jis ten užgaudė momentą prie gaublio pasistatyti, bet finaliai jam pavyko ten tikrai ne vieną ir ne 5 dienas praleisti tokiu laikotarpiu. Ten kažkas apie minus 10 dabar, o vėjas ten tikrai labai didelis. Tai jis va šitą dalyką išskiria, kad Nordkapą verta aplankyti žiemą, nes nėra turistų, nėra eilių nusifotkinti. Ir kaip ir viskas. Ten daugiau pliusų nu, nelabai galima atkapstyti, nes ir tamsu visada. Tai va kam, bet va tokiam žmogui tai į sanatoriją užsukti kokiam 2-3 savaitėm, manau, būtų pravartu. Gal ir užsuks, jisai Bavarijoje gyveno, tai manau, skiria laiko atsistatymui. Dėkui labai, visą gerą.
neleido iš tos procedūros filmuot, bet čia buvo povandeninis masažas, tai moteris buvo su šlangutė ir per visą kūną, šiaip žiauriai gerai, praėjo rankas, kojas, viską. Gal negalėjau procesą nufilmuot. Žodžiu, kita procedūra. Realiai visos procedūros tai trunka po 15 minučių, būna po 20, maksimaliai 30. Ir tai ten labiau tokios atsipalaidavimo, bet va tokios su visokios vonios, 15 minučių ir viskas. Tai taip konvejeriu ir sukasi. 15 čianais, polisis koks 15-20 minučių nuo savo kambarį ir kitą procedūrą. Ir tai varai. Bet jau į pabaigą, jau ką, 5, tai dar porą procedūrų, vakarienė ir viskas. Dar po vakarienės kartais būna. Tai čianais buvo perlinė vonė su terpentinu. Bet jo irgi negali būti per daug, nes pradeda kūną greušti visą. Ir paskui net gali pradėti žaizdas daryti ant kūno. Tai sako, grįši į kambarį, jeigu jausi, kad greužia, eik po dušu. Ok, sakau. Bet dar grįžtam prie NordKeep 4000. Man pačiam dabar labai įdomu apie tas varžybas. Nu va, patys matot, maršrutas toksai. Lake Gardena, tai čia Šiaurės Italija. Balaton, Krokuva, Ryga, pro Lietuvą žinoma. Rovaniemi, tai yra... Šitas, nu, Kalėdų senelio miestelis, kaimelis ir North Cape. Tai dabar numatoma data 21 Liepos 24, o šiais metais, tai yra 20-aisiais buvo atšaukta. Ok, bet dabar apie rekordą, man asmeniškai įdomu, koks yra greičiausias žmogus nuvažiavęs šitą distanciją. Ai ne, čianais nuo piečiausiai iki šiauriausio taško per 16 dienų ir 20 valandų. Žiaur, 6367 km. Torino North Cape 4600, tai biški daugiau. 40 tūkstančių sukilimas. 40 tūkstančių metrų sukilimas. Nu, nemažai. Aš per savo Skandinavijos kelionę, kuri buvo 13731 km, aš sukilau 108 tūkstančius metrų. Čia rašo, kad įveikė per 24 dienas. Nu tai gan ilgokai, nes čia vis tiek skaitosi backpackinimas. Vis tiek yra ir tašyčių truputį, buteliukų, nu truputį yra to svorio. Bet saliginai, nu čia labai labai light. Varžybos yra tokios ekstremaliai greitos. O Askanas per 19 dienų planuoja 4000 numinti ir su ne tokiu dviračiu, o su sunkiu. Tai laikysiu kumščius už jį, tikiuosi pavyks ir nebus komplikacijų, ir su oru nebus. Aišku, oras tai ten jau tragedija yra, bet reikia jam ištrūkti iš to šiaurės, paskui čia Europoje bus easy. Na, o kad nebūtų labai taip liūdna, ir čia nais tik tais visas vlogas suktusi sanatorijai, tai manau šiandien pabandysiu nulėkti iki centriuko, nes man jau kaip ir procedūros baigėsi, pavalgau vakarienę ir tada biški turėsiu laisvo laiko, reikia eglę pasižiūrėti Druskininkų. Atlėkiau į centriuką su toksiuku. Liamo žiauri gražiai čia pasipuošė. Tokių smulkių detalių visokiausių. Geriau nei Kaune. Pavyzdžiui. Bam. Žiauri gerai sugalvota. Visur lazeriukai. Visas kalėdinis miestelis. Einam pažiūrėsim pagrindinės eglutės.
super, super. 10 balų Druskininkam. Šiaip tai reikėtų man jau kaip ir judėti atgal, nes nu vis tiek rytoj 7 valandą ryto vėl baseinas, vėl procedūros. Nenoriu sulakstyti čia ir taip jau kiek 11 atrodo. Bet va, vaizdelis tai 10 balų. Tai susimatysime rytoj. Ačiū, kad esate mano kanale. Ačiū už jūsų laiką ir gerams vakarom.